Labas vakaras, sveiki visi krepšinio aistruoliai, mes keliamės į Alytų, kur šiandieną BetSafe LKL rungtynės, kurias pristato Volfas Engelman nealkoholinis. Alytaus Dzūkija, Kauno Žalgiris, pirmoji iš šių komandų šiandien. Vienas echodas, tikrai akivaizdžiai matyti, keletą kilogramų tikrai pridėjo ir Nadželis Heisas ilgai šaudęs tuščiais šoviniais. Dabo pusės. Alitiškiai jau ne pirmą ataką taip organizuoja, o čia puikiai komunikuoja Nadželas Heisas. Ir nepatogu buvo dešinį atakuoti. Keturiese prieš vieną. Na, ne pats geriausias atrodo atakos variantas, bet... Na, o ir jų saugumų, ir komandų saugumų rūpinasi BetSafe LKL partneris su Simu Jasaičiu. Pakilo nuo Dzūkų atsarginių suolelio gražus, Artūro Jomanto metimas. Koks perdavimas, nuo grindinio. Na, Žalgiris šiek tiek atsipalaidavęs ir tuo dar gali bandyti naudotis Dzūkijas, kad ir Artūras Jomantas dabar. Atsinė Žalgirio ataką. Vokapas iš trijų taškų zonos, dar kartą užtikrintai. Na, Tomas Vokapas turi tikrai... Turi labai gerą žaidimo pojūtį, Sivas Vasturija. Manau, kad pamatysime tikrai kokį Lukošiūną, norėtųsi jį pamatyti. Mantas Šernius, turbūt svarbiausia figūra toje komandoje, labai jaunas, talentingas treneris. Pasiprašau, kad jis įterpiau Vaidai, bet Jokubaitis. Marinėlį net neiškelia rankos, Paulo Marinėlį. Taip, žemai čia priežiūra paskirta. Rubitas, niekieno netrūkamas, na, turėjo laiko prisitaikyti kaip koks ūkės. Lukošiūnas yra pasirodęs aikštelėje Gebenui kabinoje. Per pus daugiau taškų pelnė žalgiriečiai. O čia Zigmantavičius demonstruoja atkaklos dar gali. O vat nepraleisti šimto irgi įmanoma. Jokių šansų čia. Danisevičius nepataiko ir Paulauskas. Aidė sirena skelbinti lengvą užtikrintą Žalgirio pergalę. Galutinis rezultatas 95-62. Nugalėtojams Heisas pelnė 14 taškų, 13 Loverno.